Ačiū tiem, kas susirinko ir tikiuosi gal kažką tai naudingo ir naujo gal pavyks sužinoti. Tai pranešimo pavadinimas apie senstančias smegenis, tai apie jas daugiausia laiko gal ir bus pakalbėta, bet nu, kaip ir priklauso turinį pateikti pranešimo, tai to turinio kaip tokio sąmoningai nededu, nes nu, viso labo dvi dalys. Tai viena dalis kaip ir pagrindimas, kodėl apie tas senstančias smegenis reikia kalbėti, nuo kita dalis apie pačias smegenis. Dar tiesa, prieš kalbant apie pačias smegenis, tai trumpą kelių skaidrių tokį įvadėlį su pažindinimui su terminais, kad kai kalbam apie smegenis, tai ten ta lotynų brūkšnelis paukščių arba kitokia kalba gaunasi, kuri nebūtinai visiems pažįstama. Tai kad kažkiek orientuotis apie kokius darinius kalbais, tai pabandysiu trumpai pristatyti, na, o po to jau lysim į tą smegenis ir žiūrėsim, kas ten ir kaip ten darosi. Tada pradėkim nuo to trumpo įvadėlio. Klasika yra smegenis, didžiosios galvos smegenis arba centrinė nervų sistema, taip inkorporė galima sakyti. Apie tai ir bus kalba. Klasikinė iliustracija, tai čia kaip matom iš didžiai mūsų viršui smegenis. Pagal dydį jos neturėtų būti viršui, nu, bet sėki mes paišom, tai patys kur norim ten ir įdedam. Iš tų smegenų, kas iš tokių bendrų dalykų, aš iš karto, kas yra klasika ir kur problemų yra, pabandysiu apjungti. Tai vienas dalykas yra tas, kad kaip čia parodyta, kaip visur teisingiau matosi, smegenys tiem, kas jas turi, jie sudarytos iš dviejų pusrutulių. Tai ta, kaip ir nuo mokyklos darželio laikų žinoma, atrodo, kas iš to. O klausimas yra labai paprastas. Yra klinikoje prašytų atvejų, kai žmonės gyvena su vienu pusrutuliu. Ir sėkmingai gyvena, turiu mintį, kognityvinę prasme, mokslus baigia, gyvenimą susitvarko, gyvena ir tol, kol neišsitiria ir nesužino, kad su vienu pusrutuliu. Tai iš to fundamentalus klausimas, tai ką mes juos du turim? Nes jie kainuoja dručiai energijos prasme išlaikyti, užsiauginti, po to išlaikyti, kainuoja daug. Kažkokia logika tame yra, bet kol kas mes juos nežinome. Tai kam tie pusrutėlė, jų asimetrija, čia atskiras toks labai didelis laukas ir kalnai knygų prirašyta. Tai žodžiu, su pusrutėliais yra taip. Kitas dalykas yra vagos vagelės vingiai, tai čia visi anekdotai apie tai ir panašus dalykai. Tai logika čia yra aiškinimas, N metų galiojas yra paprastas. Susiveda viskas į paviršiaus, į smegenų paviršiaus plotą. O paviršiaus plotas tai yra pilkoji vadinama medžiaga, o pilkoji medžiaga sudaryta iš nervinių ląstelių. O nervinės ląstelės tai tie techniškai sakant procesoriai, kurie viską mūsų smegenyse skaičiuoja. Tai aritmetika tokia, kuo paviršius didesnis, tuo daugiau bus nervinių ląstelių, tuo būsim protingesni. Nu, ar mes, ar kažkas tai kitas. Tai ta logika galioja N metų, dabar jinai keičiama, nu jinai neradikaliai keičiama, bet papildoma, sakykim. Dabar naujas požiūris teigia, kad svarbiau yra ne absoliutus skaičius, o kaip turimi neuronai, tos nervinės ląstelės, kaip jos tarpusavį sąveikauja. Nes, nu, kai visada rodau pavyzdį, sakykim, va, vienas pirštas, vienas neuronas, 10 neuronų. Tai jeigu aš taip laikysiu tos neuronus, nu, tai kiekvienas padarys savo kažką, nu, jeigu kelsiu po vieną pirštą, nu, pakelsiu tiek, kiek ten, kilogramą kažkiek, nežinau. Bet jeigu aš sukabinsiu, tai aš pakelsiu žymiai didesnį svorį. Nu, tai čia gal toks perbukas pavyzdys, bet parodyt, kad apsijungus pajėgumai didėja labai stipriai. O prieisim prie skaičių, tai pamatysit, kokie ten kosminiai skaičiai ir iš to, reiškia, tos galimybės, nu, kosmiškai ir išauga, taip galima sakyti. Nukrypstant nuo klasikos, tai čia taip atrodo gražiai, yra apsigimimai. Tie vadinama lizencefalija, tie žmogiukai lizencefalais vadinami mediko aplinkoj, tai kurių paviršius žymiai lygesnis ir ribiniu atveju visiškai lygus. Nu, toks balionėlis, sakykime, atsidarius kaukolę. Tai, nu, tai kai žinai, kaip turi būti ir žinai, kokios to pasekmės, tai tas nuotraukas, nu, tiesiai pasakysiu, liūdna yra žiūrėti, bet yra tokių variantų. Tai ten jau jiems su kognityvika jau prastai yra, tą reikia tiesiai vardinti. Skaičiai. Su skaičiais yra taip, kad čia yra statistinis vidutinis svoris, tai tokios eilės plius minus suaugusio žmogaus apsidraudžiu, yra ten tie lytiniai skirtumai maždaug 10 procentų, tai 100-150 gramų vyrų naudai kaip ir, bet, nu, statistika yra tokia vidurkis. Bet prie šito žaidimo tas 100 gramų nieko iš esmės nekeičia, taip drąsiai galima pasakyti. Kas yra svarbu, kad jeigu imti suaugusį statistinį žmogų, tą sveikuolį, kuris apie 70 sveria, tai smegenys sudarys apie 2 procentus viso labo ir sunaudoja penktadalį energijos, visos kūno gaunamos energijos. Tai kaip prieš tai minėjau, kad turėti du pusrutulius yra problemų.
banga, nes nu, didžiaja dalim, nu, ne visi 20% pusrutuliams eina, bet didelė dalis. Tai padalinkim tą didelę dalį dar pusiau ir pamatysim, kiek energijos mes tam skiriame. Nu, bet kažkokia logika yra tame. Dar pratęsiant apie skaičius, tai čia va, žmogaus smegenys, greta yra dramblio smegenys, apie kurias kokie 10 metų tik pradėjom kažką žinoti. Žinojome iki tol, kad drambliai turi smegenis, nu, kaip ir visi žinduoliai, pagal nutilėjimą turi turėti, bet kas ten su tom smegenim, kaip jos sudarytos, nieko nežinom, nes nu, kokiu būdu tu išsiimsi iš dramblio tas smegenis. Tai dabar yra nu, pralaužti ledai stipriai ir turim netgi atlasus dramblio smegenų. Palyginimui mūsų svoris yra parašytas, saugusio dramblio smegenys sveria kažkur tarp 4,5-5 kg. Nu, tai grubiai 3-3 kartų daugiau. Pačioji tokia, kaip neurobiologai, labai patraukli ir džiugi nuotrauka, džiugi pažinimo prasme, čia yra banginio. Tai yra mėlynojo banginio, tas, žino, didžiausias griozdas, kur gyvena Žemėje, ten 40 tonų, 40 metrų, baisinis dalykas. Jis irgi, aišku, turi smegenis, bet va čia mastelis išlaikytas, čia žmogaus smegenis, čia to mėlynojo banginio. Tai jos smegenys iki 10 kg, tarp 9,5-10 kg sveria tokios eilės. Čia, kodėl aš tą akcentuoju, kad viena vertus daug kartų didesnės smegenys už žmogaus smegenys. Bet kita vertus, jeigu paimti santykį smegenų su kūnu, tai mūsų tas santykis labai labai didelis lyginant su banginio, paimkim, tarkim, 20 tonų su 10 kg, nu, tai ten minus nulis begalybė gaunasi santykis. Nu, bet taip yra. Gyvena jie, ūbauja ten tam savo vandenį, susiūbauja, dabar skaičiau, tyrimas padarytas, per kelis tūkstančius kilometrų bendraminti susiranda, kaip poravimosi sezonas. Nu, tai mums per kelis metrus va nesusikalbi būna, o ten per tuos kilometrus be techninių priemonių turi minti. Tai va, tai taip yra. Toliau, kai kalbam apie centrinį nervų sistemą, tai aišku, visada kalbam ir turime mintį nervinės ląstelės, tie neuronai. Nu, tai tvarko, niekas jų neatšaukia, vis dar jie tokie svarbus yra, nors po truputį irgi keičiasi situacija. Kita kategorija yra glijos ląstelės. Tai glija išvertus iš lotynų kalbos klijai, nu, tokios kaip klijuojančios ląstelės, tai nusako istoriškai požiūrį į jas, istorinį požiūrį buvusį į jas. Tai buvo, o tas požiūris trumpai, tai ląstelės namų šeimininkės. Ką daro namų šeimininkė? Maitina, valo, šluoja, nu, žiūri, kad būtų tvarka. Tai taip buvo įsivaizduojama apie glijos ląsteles, nu, jeigu taip, nieko įdomaus, ką ten tirsi. Pasikeitė supratimas, kai technologijos išsivystė. Tiesa, tas ląsteles sudėtinga tirti, jos tokios įnoringos techniškai prie jų prieit sunku. Tai dabar yra technologijos ir kaip visada atsiranda smalsių žmonių ir prasidėjo tie tyrimai. Tai dabar rezultatai rodo, kad ten atskiras pasaulis, kosminis pasaulis, tų ląstelių yra, kiek jų yra nežinom, dar nesuskaičiuota, bet spektras yra toks, kad šitų ląstelių yra 10 kart mažiau negu nervinių, į kitą pusę, kad jų yra 10 kart daugiau negu nervinių ląstelių. Nu tai pagyvensim, pamatysim, čia kelių metų klausimas, manau, sužinosim. Skysčiai, tai smegenyse aišku turi būti skysčių, todėl kad dirba intensyviai, prisiminkim penktadalis energijos, reiškia be viso kito reikia atvėsinti tas smegenis, nes šyla, tikrai tą žodžio prasme. Nesenai išmatavo, vėlgi technologijos įdomius dalykus leidžia, tai įdomumo dėliai, nu, tradicinė temperatūra, žinom, 36,6, nu, iki 37 plus minus sveiko žmogaus temperatūra. Tai to sveiko žmogaus pamatavus vidury smegenų temperatūra apie 40-41 laipsnis, apie 5-4 laipsniai skirtumas, tai absoliučiai gal ir nedaug, bet fiziologiškai žiūrint tai yra labai daug. Tai va, primenu prie 40, jeigu yra biochemikų pataisys, 43-44 laipsnį jau denaturacija baltymų prasideda. Tai va, yra viršutinė riba ir laikoma, kad vienas iš ribojančių veiksnių aušinimas, dėl ko smegenys nedidesnės negu kad yra, nes neišeitų išaušinti jų, ataušinti, taip pasakiau. Gerai, tai turim tradicinius skysčius, audinių skystis, kraujas, tai aišku, tas, kas atgabena, tas, kas išgabena, atgabena, ko reikia, išgabena, ko nereikia, viskas tvarkojam. Yra specifinis skystis cerebrospinalis, CSF trumpinys, apie jį bus kalba, nes susenėjimu jisai svarbus veikėjas yra. Tai jį pačios smegenys pagamino, smegenys jisai veikia. Aišku, yra jungiamasis audinys, yra kraujagyslės, yra limfagyslės, kaip priklauso.
Tai tada atskirai keli žodžius apie jo didenybę neuroną. Tai, kaip sakiau, čia pagal dabartinį supratimą pagrindinis veikėjas smegenyse yra. Veikėjai, aišku, daugiskaita. Čia yra klasikinis įsivaizdavimas, kaip atrodo tipinis neuronas. Tai turi kūną arba somą vadinamą ir turi ataugas. Tos ataugos yra dviejų kategorijų. Viena kategorija tai yra dendritai, trumpesnės ir tokios labai įsišakoja kaip krūminės. Ir viena atauga ilga. Tarkim, banginio atveju, jinai kelių metrų gali būti iš vienos ląstelės ir ta tauga perduoda informaciją kitiems neuronams. Jinai gale irgi įsišakojusi, kaip matote. Ir logika yra tokia įsivaizduojama, kad šitoj dalyje ataugose yra jungti su kitais neuronais, tos vadinamos sinapsės. Tai eiga informacijos tokia, kad čia aplink yra tam tikras skaičius neuronų, kurie siunčia informaciją šitam neuronui per dendritus. Neuronas ją surenka, apdoroja, priima sprendimą ir tą sprendimą per aksoną perduoda kitiems neuronams. Čia toliau vat, irgi įsišakojama, jungtis, nu ir taip grandinėlė bėga tą informaciją. Tai toks va įsivaizdavimas yra. Kas dar svarbu, tai va čia mato tokie kaip karoliai suverti ant to aksono, tokie palaini dariniai, tai čia yra vadinama mielino danga. Tai ją, pirmas dalykas, ją gamina vienos iš glijos ląstelių, apie kurias minėjau, vadinami oligodendrocitai. Ir jinai labai svarbi, nes jinai atlieka tokią izoliacinę funkciją, tai jinai izoliuoja aksoną, kad neprarasti elektrinių krūvių. Ir tai užtikrina, tokios mielino dangos buvimas, užtikrina didžiausią perdavimo greitį, kuris šiuo metu išmatuotas yra 130 m per sekundę. Tokiu greičiu smegenyse mūsų ten laksto visada informacija, sakykime. Apie dydžius, apie skaičius. Dydis, kad įsivaizduoti neuroną, klasikinis statistinis, sakykime, neuronas kažkur 20-40 mikronų. Tie mikronai nelabai ką sako, ūkiškas pavyzdys, plauka visi, nu, kas turim pasičiupinėti, kažkada turėjom tos plaukus. Tai plaukas yra maždaug 100 mikronų, skersmens tradicinis žmogaus plaukas. Tai vat neuronas, jeigu to tą plauką nukirpti, taip, ir ten taškiuką padėti centre, tai vat būtų tokio dydžio tas neuronas, kad čia įsivaizduoja. Skaičius, tiesa, būdintis klausimas visada, kiek mes turim tų neuronų, tai dabar jau, sumėlaičiau, 3 turbūt metai laikas greitai bėga, jau turim gan patikimą skaičių, nu, patikimas jis milijardo tikslumų, bet tai vis tiek yra gerai, tai dabar saugusio žmogaus smegenyse yra maždaug 87 milijardai neuronų. Kodėl tą akcentuoju? Todėl, kad iki šito skaičiaus blaškimasis buvo nuo vadovėlinio skaičiaus 10-11, iki straipsniuose didžiausia, ką esu radęs, 10-19. Nu tai 10-19 jau kosmosas yra. Tai dabar tas kosmosas susitraukė iki 87 milijardų. Tai va. Ai, nu tai čia va tos glijos ląstelės, nu tai čia taip, kad įsivaizduoti, tos keturios yra kategorijos, jau minėti oligodendrocitai, kurie gamina mielino dangą, yra va tokios mažytės žvaigždės, visas jos beveik žvaigždėtos, bet mažytės tokios yra mikroglyje vadinamos ląstelės, taip ta mikroglyje yra imuninės sistemos padalinys centrinėje nervų sistemoje. Ir jos iš tikrųjų fiziškai mažytės, bet jos labai aktyvios yra. Jos daro labai daug. Jos tikrina jungtis tarp nervinių ląstelių, tas sinapses, neveiksnes sunaikina, išpreparuoja, dar prieš tai pabando patvarkyti, jeigu nesiduoda, tada išjungia. Tai šitas dabar, kitas dalykas, jos siejamos yra su daugeliu neurodegeneracinių lygų. Nes, nu, čia atskira dalis kalbėsim apie tas ligas. Tai nežinom jų priežasčių, bet vienas iš aiškinimų, kad mikroglija aktyvuojasi ir pradeda, nu, taip fiziškai žiūrint, valgyti savas nervinės ląsteles, nu, ir tada tas apetitas nieko gero neduoda. Apie sinapses jau trumpai buvo užsiminęs, tai jungtis, nu, čia, vat, įsivaizduojam, vienas neuronas, jį ateina dviejų neuronų informacija, nu, ir čia taip tai jokiais tinklais sklinda. Tos jungtis, kaip sakiau, vadinamos sinapsėmis, apie jų egzistavimą žinom nuo 20 amžiaus vidurio. Maždaug palei antrą pasaulinį karą, tai realiai apie 70 metų tik tai žinom, kad jos egzistuoja. Tai yra be galo smulkus dariniai, nu čia vat, jeigu pažiūrėt šitą išdidinimą, tai čia vat vieno neurono galūnėlė išplatėjusi, o čia pagal spalvą jau tas primantysis neuronas. Tai esmė vat tas tarpelis, per kurį vyksta informacijos perdavimas, tai tas tarpelis ir vadinamas sinapse, nu kaip tas tarpelis su abiejų pusių membranomis, vadinamas sinapse, tas tarpelis yra 20-40 nanometrų, tai yra visiška nanobiologija, jeigu pasižiūrėt. Ir
kartais studentai sako, tai ką čia po tos nanometrus knystis, ką tu čia mums apie juos pasakoji. O argumentas mano labai paprastas. Jeigu pasižiūrėti iš viso organizmo pozicijų, tai kaip žinia, serga, turiu minti žmonija, ir drūčiai serga, parodysiu kai kuriuos skaičius. Tai jeigu kalbam apie galvos smegenų ligas, tai absoliuti dauguma visų ligų kyla dėl problemų šituose nanometruose. Čia yra priežastis viso ko. Iš to seka, kad didžioji dalis atitinkamai vaistų skirtų nervų ligų gydimui irgi nukreipti veikti būtent šituose nanometruose. Tai tie nanometrai yra neproporcingai A svarbus, B besiplečiantis pažinimo prasme. Tai turiu minti, jeigu paimti sinapsių mokslą, tai atskiras mokslas neuromokslų. Neuromokslai jau platu, tam plačiam reikale dar yra savas platus skyrius sinapsių mokslas. Skaičiai. Tai taip dydžius įverdinau, dabar tie skaičiai. Vadovėlinis skaičius modeliuotojams labai patinka ir atsiminti lengva, kad vienas neuronas vienu metu gali turėti apie 10 tūkstančių sinapsių. Tai čia vadovėlis teigia. Dabar tie straipsniuose daugiausia, ką esu radęs, apie 70 tūkstančių, kad vienas neuronas gali. Nu, tai įsivaizduokim, atsistoja oratorius dideliam stadione ir kalba vienu metu 70 tūkstančių ir visi klauso įdėmiai. Nu, ir čia tas ryšys toksai. Ir tas klausimas, čia dabar taip, jeigu apie skaičius kalbėti, tas klausimas, jeigu taip galima pasakyti, keičiasi kas milisekundę, nes potencialai, kuriais informacija perduodama, jie trunka vieną milisekundę. Tai jeigu daryt nuotraukas, tai padarai nuotrauką čirkšt, nu taip greit ir nepadarysi, bet už milisekundės darysi, jau bus kita nuotrauka, todėl kad aktyvumas jau bus pasikeitęs. Nu tai vat, kad įsivaizduot, kas atsimena iš matematikos kombinatoriką, 87 milijardai neuronų, tegul vadovėlį imkim po 10 tūkstančių sinapsių, nu ir tikrai spūdingas skaičius nulių susidaro, kiek tų sinapsių ir jos ten mirguliuoja, mirguliuoja ir va to mirguliavimo rezultate gaunasi, kad va vienas kalba, keli klauso, ačiū, kad klauso ir taip atvyksta tas mūsų visas bendravimas. Toks dabar įsivaizdavimas yra to viso reikalo. Toliau yra pilkoji baltoji medžiaga, čia yra žmogaus galvos smegenų pjūvis, taip jeigu per ausiai pjauti, nu taip plokštuma tas koronalinis vadinamas. Na tai iš išorės smegenys dengia pilkoji medžiaga, kaip matom, sandariai viskas apeina. Tai čia yra sandara pagrindė nervinių ląstelių kūnai ir dendritai trumposios ataugos. Po pilkąją medžiagą giliai didžiulį tūrį užima baltoji medžiaga. Baltoji medžiaga tai yra jungtis, techniškai pažiūrėjus, tai yra tie aksonai ilgosios ataugos, apie kurias kalbėjau, kur po vieną turi neuronas. Ir jų yra 87 milijardai, kiek neuronų, tiek aksonų yra. Ir jos čia va taip visaip kaip vinguriuoja ir apjungia įvairiausias smegenų sritis. Kitas dalykas, jeigu matosi, čia va irgi dėmelės tokios yra, tai yra dar viduje, požievyje pilkosios medžiagos dariniai vadinami branduoliai, branduolių sankaupos. Tai reiškia, nu toks kaip sluoksniuotis, pilkoji, baltoji, vėl pilkoji medžiaga, jeigu tai pasižiūrėti. Dabar dar kas yra svarbu, čia naivat mėlyna spalva parodyta skilveliai. Skilveliai tai yra tokios ertmės smegenyse, bet tenai jos netuščios, vėjas nešvilpoja bent daugumai. Ten, jeigu viskas tvarkoja, jos užpildytos smegenų skysčių, tas cerebrospinalinis skystis, apie kurį kalbėjau, tai jis va tenai yra gaminamas, iš ten jisai pasklinda aplink smegenis, apiplauna smegenis ir smegenims atneša maisto medžiagas deguonį, iš ten surenga gleizdividiginį, metabolitus, atiduoda veniniam kraujui ir taip cirkuliuoja ir taip juda. Nu, čia, kad įsivaizduoti, tie skilveliai yra keturi, čia toks realus mastelis, smegenys skilveliai, tai noriu atkreipdėmėsi, kad jie daug tūrio užima. Ir jie yra keturi, čia yra kraujagyslių sistema, nu, aš visada sakau, kad čia mano mylima nuotrauka, tai čia bet kokią progą reikia, nereikia rodo, bet šiuo atveju gal ir tinka. Tai čia taip, kad pajausti, kas smegenyse, kad tie milijardai ląstelių, kokių be būtų, kad yra skilveliai dideli ir yra kraujagyslės. Ir čia tai tikras vaizdas, čia technologija paprasta, dabar yra tie tokios medžiagos plastifikatoriai vadinami, vietoj kraujo suleidžia į sistemą tą medžiagą, jinai sutvirtėja, tada su kito medžiagom nuvalgo gyvą audinį ir lieka kraujagyslės. Nu tai čia taip, kad įsivaizduoti. Dabar vienas dalykas, tas miškas didelis yra, kitas dalykas, kas yra svarbu, kad tas miškas, teisingiau veiksmas tuome miške yra labai preciziškai reguliuojamas.
Jis reguliuojamas centralizuotai, tai yra kiek iš esmės smegenys gauna kraujo per arterinę kraujotaką. Kitas dalykas, kai leidžiamės gilin, tai iki smulkiausių šakelių kraujagyslių, iki kapiliarų imtinai yra reguliuojama, kur kiek atkeliaus kraujo. Tas reguliuojama pagal poreikį, o poreikis atsiranda iš tam tikros smegenų srities aktyvumo. Sakykime, aš dabar kalbu, nu, tai va čia va, maždaug šitoje vietoje yra motoriniai centrai, čia va dar kairiau kalbos centrai, nu aš tikiuosi, kad mano šitoje vietoje turėtų būti. Tai čia kunkuliuoja dabar procesai, čia kraujotaka turėtų būti intensyvesnė. Tie centrai, kurie, sakykime, virškinimu užsiima, nu dabar aš nevirškinu, nu tai palauks, nu tenai nuima, nu taip santykinai. Žodžiu, toks visą laiką dinaminis perskirstimas vyksta ir už tai čia tas labai svarbu, kai kalbam apie insultus, apie visokius negerus dalykus, tai vat, kad pajausti tą mastelį, kiek čia yra sudėtingi procesai ir, o tam, kad tas reguliavimas vyktų, tai A, reikia gauti informaciją, ją apdoroti ir priimti sprendimą, reiškia, tie tokie sukasi ratukai, kur kiekvienam įsišakojame, ką reikia daryti, ir tas turi būti sukoordinuota su tuo, kaip su visom smegenybė yra. Nu, čia tie masteliai tokie skirtingi. Gerai, gana smegenų, tada einam prie pagrindimo, kodėl iš viso apie tas senstančias smegenis kalbėti. Tai pagrindinis turbūt yra demografinis dalykas, tai kalbant apie demografiją, tai visokių čia tų iliustracijų yra, šita man patinka, nes jinai su globaliais procesais žemėje susieta yra. Na, bet kitas dalykas, kas dar yra įdomu, va, 8 milijardai. Tai pagal prognozes turėjo būti 24 metais ir ne tik šitų autorių, jeigu futuristiką pažiūrėt, tai ne anksčiau 24 turėjom pasiekti 8 milijardus, kaip žinia, pernai gruodį atrodo, jo, neatsimenu, kurio, palei kalėdas kažkur, man regis, jau mūsų patapo 8 milijardai. Ar tai gerai, ar tai blogai, priklauso nuo optimizmo, pesimizmo santykio, bet kuriuo atveju planus lenkiam. Nu, taip, kas dar atsimena tarybinius laikus, pitilietkus atrigoda buvo lozungas, nu, tai čia ne visiškai taip, bet kažkas tai panašaus, reiškia, greičiau tie procesai vyksta. Tai globaliai žiūrint nieko gero. Nieko gero, todėl kad yra toksai sutartinis, gali, nu, mažiausia gal dėl jo kas nesutarė, taip įvardinčiau skaičius, kad žemės talpa žmonėmis yra kažkur apie 11 milijardų, teorinė talpa. Kad tiek dar gali sutalpinti, po to jau kažkas jau labai negerai turi darytis, nu, kitaip tariant, problema. Nu, tai kaip aš sakau, nu, tai... Ačiū Dievui, aš jau nesulauksiu to laiko, jau ne mano problema bus, bet tiem, kas prigyvens, tai akivaizdu. Ir, jeigu, ir dėl ko aš ir sakau, kad tas ankstesnis pasiekimas 8 milijardų nieko gero, todėl kad reiškia procesai greitėja. Nu, bet gal dėl kažko jie sulėtės, matysim. Tai va, tai taip yra, reiškia mūsų labai stipriai daugėja. Čia tokia žinutė. Kita žinutė, kad drūčiai ilgiau gyvent pradėjom. Tai čia, jeigu žiūrit spalvom užkoduota skirtingi pasaulio regionai, nu, čia taip Afrika atsilieka, bet jeigu pasižiūrėt nuo 19 amžiaus grubiai, tai buvo 35-40 metų, dėl ko jie sveikai kabutėse, nu, ne, ir be kabučių gyveno, jauniai mirdavo. Dabar ties, kai mes gyvenam iki 70-80 metų, nu, tai ir prikaupėm ligų, nieko, nu, viskas čia tvarkoja, ta prasme, paaiškinama ir susiję tie dalykai. Na ir ką mes matom, kad jeigu ką pažiūrėsi, ar Europą, ar Ameriką, ar Aziją, iš esmės matematiškai beveik tiesės gaunasi. Tai iš to seka, kad kaip ir optimistinė ateitis, kad ilgiau gyvens žmonėje. Ar tai gerai, čia vėlgi, kaip su žmonių skaičium, čia kitas klausimas, kiekvieną individualiai paėmus, kiekvienas turbūt norim ilgiau gyventi, bet kaip populiacija, iš to daug problemų atsiranda. Kokios tos problemos? Stipriai gausės vyresnių žmonių, nu čia jeigu pažiūrėt spalvinį kodavimą, nu, žiūrėkim tamsiausią mėlyną, reiškia 30 ir daugiau procentų populiacijos sudarys 60 mečiai. 60 ir viršaus, jeigu imti 60 ribą. Čia vat kai buvo 15, nu ir pasižiūrėkim 50, tai tie, ką jau dabar visiškai ranka pasiekti, ne už kalnų tie 50 metai, nu ir stipriai nujuoduoja. Tai vat, sakykim, ir mes čia į tą, ai ne, mes čia kaip ir nepatenkam kažkodėl, tai, ai mes, jo, aišku, kodėl mes nepatenkam, bet per visą žmoniją tai taip atrodo. Nu, čia šiaip empirika aiški, bet skaičių kalba iliustruoti, kad moterys gyvena ilgiau, tai
Tai čia nebūtinai, kad ilgiau, bet ir pagal domėjimąsi, kad ir šiandien auditorijoje pažiūrėkim santykis, koks labai skandinaviškas, sakykime. Nu tai va, tai tas ypač nuo kažkur 50 metų atsiskiria, kaip matom šitas dalykas. Ir, nu taip yra, tai čia tų priežasčių yra įvairių, bet taip yra. Dabar tai čia pasaulis. Kaip iš to pasaulio kontekste Lietuva žiūrisi, tai neipatingai čia gerai ir nelabai daug optimizmo. Čia jeigu pasižiūrėti gyventojų skaičių, nu, tai tas garsusis 3,7 milijono, kai čia mūsų jau buvo drūčiai daug ir visaip kaip, nu, tai dabar ką mes turim, 2,7 milijoną praradom. Ir jeigu tai pasižiūrėti matematiškai, nėra tiesė, bet viskas eina link žemėjimo. Tai prognozės, klausiau čia tokį statistų sociologų pranešimą, tai kažkur iki 2 milijonų. Prognozės yra, kad už keliasdešimties metų, jeigu taip toliau viskas vyks, tai, na, nu, kaip čia, sunku pasakyti, bet šiuo metu yra taip. Trukmė. Tai su trukme čia tik tai atkreipiu dėmesį, čia labai trumpas periodas, nuo 9 iki 18, nu, grubiai 10 metų, gal tai čia, kai buvo per šimtmečius ta pasaulinė kreivė, tai čia nereiktų pagal ją derinti, bet... O čia taip labai optimistiškai žiūrint ir labai norint, didėja tas amžius, nu, jeigu paimti moteris nuo 78,6 iki 86, nu, tai beveik porą metų prisideda. Vyrų mažiau prisideda, ai ne, panašiai ir vyrų. Reiškia, tas didėjimas yra, jis nėra 7 myliai šuoliais, bet, nu, bet didėjam, kažkiek pasaulį vejamės, iki Japonijos toli, bet vejamės. Kai kalbam apie populiacijos dydį, tai apsprendžia keli veiksniai, iš tikrųjų trys veiksniai, tai yra gimstamumas, mirštamumas, imigracija, nu, tai kas veikia. Nu, tai mirštamumas, tai maigalas, liūdna tema, žiūrėkim gimstamumą, bet gimstamumas irgi nelinksma. Jeigu pažiūrėt Lietuvą, tarkim, Latvijai, Estai, nu, Estai iš vis netgi kilti sugeba su Latvijai, ir Latvijai beje šiek tiek. Tuo tarpu Lietuvoje kritimas, nu, ir toksai stiprus kritimas. O mirimas tai nemažėja, mirimas, man atrodo, dar net po truputį kyla, nu, tai žirklės tos ir atsiranda, tai, nu, tai ką padarysi. Aišku, yra imigracija, kuri savas taisyklės uždeda, savus pataisimus, bet tie tokie oponentiniai procesai yra taip. Dabar prieinam prie pagrindinio dalyko, kodėl kalbėti, tai rezumuojam, mūsų daugėja, mes ilgiau gyvenam, iš to seka, kad daugiau sergam, iš to seka, daugiau reikia kaštų tai sveikatai tvarkyti. Tai čia yra amerikiečių statistika, amerikiečiai labai preciziškai viską skaičiuoja, tai iš jų daug įdomių duomenų yra. Na ir čia kaip pagal amžiaus grupės, kiek metams sveikatos išlaidos kainuoja. Tai jaunimas žemiau 4000, rimtesni žmonės jau apie virš 32 tūkstančių, apie 8 kartus. Nu tai nieko ir keisto, aišku, daugiau sergamumas, rimtesnės lygos ir visa kita. Tai dabar padauginkim, kai daugėja tų vyresnių, jeigu atsimenas, buvo 35-40, nu sakykim, va čia būdavo riba, tai koks būtų biudžetas ir dabar su tokiu biudžetu, kai mūsų tie 8 ir daugiau milijardo ir stumėsi viskas į vyresnių pusę. Sąnaudos didėja. Dabar ties pagal sergamumą. Tiek pasaulį, tiek čia iškart Lietuvą rodau, bet ir pasaulio analogiškai. Pirmoji vietoje ta ŠKS, vadinama širdies kraujagyslių lygos. O tai čia infarktai garsėjai, kraujagyslės, čia nesveikas gyvenimo būdas, visa kita susiveda. Tai iš tūkstančio gyventojų 66 beveik procentai šituos yra. Bet šiandieninės paskaitos kontekste specialiai apvedžiau, čia įskirta, nu, dėl kažkokių sistematikos ypatybių, nervų sistemą ar psichiką į du skirtingus punktus, bet ir vienas ir kitas susijęs su smegenimis. Tai jeigu taip žiūrėti funkciškai per priežastis, apjungim šitą, tai įtikinama antra vieta būtų nervų sistemos lygos. Tai šitas dalykas dabar ties, nesinori gadinti nuotaikos, bet kaip sako teisybė brangiau. Čia kaštai, sveikatos kaštai Lietuvoje, tai optimistiškai žiūrint, kad tai kreivė analogiška amerikiečių kreiviai, liūdnumas yra, jeigu pažiūrėti skaičius. Nu, čia realiai eilė mažesnis skaičiai, kiek mūsuose kaštai tenka mūsų sveikatai. Tai neaiškia, kad mes mažiau sergam ar pigiau kainuojam, nu, pigiau kainuojam dėl to, kad nu, mūsų sistema mažiau tam pinigų skiria. Tai taip yra. Dabar grįžtant prie ilgamžiškumo, tai ilgamžiškumas stipriai koreliuoja su demencija. Nu, tai yra tas protinis, reiškia, visas su protinė veikla susijusios problemos. Vėlgi, amerikiečių statistika milijardais dolerių, 10 metais kiek kainavo ir kokia prognozė 40 metams. Nu, čia išskaldyta pagal įvairias gradacijas. Imkim tie, kas yra direct cost, kas tiesiogiai su tuo yra susiję su demencija, tai 109, 290.
29, pus trečio karto padaugės. Nu tai daugėja populiacija, ilgiau gyvena. Bet to technologijos vystosi, dar viena dedamoji. Optimistinė dalis, kad vystantis technologijom gerėja gydymo, pirmiausia, diagnostikos ir gydymo metodikos, bet liūdnoji dalis, kad tos naujos technologijos tradiciškai yra brangios ir labai brangios. Visą tai turi besigydantieji padengti, nu, tai taip ir gaunasi. Konkretus pavyzdys Alzheimerio liga, nu čia iš vis, kaip sako ta vokiečių kompanija, Alzheimeris, Parkinsonas, kur dažniausiai kartu vaikšto, tai vėlgi amerikiečių statistika nuo 10 iki 50 metų, nuo 4 iki 14 milijonų turėtų būti sergančių. Tai yra didžiulė našta, todėl kad Alzheimerio liga A kol kas nežinom priežasties to mechanizmo tikrojo, kai nežinom šito sunku kurti gydymo metodikas, nu, dirbam apgraibom, bet tų tikrųjų metodikų vis dar nėra. Iš esmės, kai jau tas prasideda, nu, tai ir viskas žmogus jau pasmerktas yra. Čia kaip atrodo tos smegenys, čia sveiko žmogaus, čia vaizdas iš šalies, iš šono, tai čia yra dešinysis pusrutulis, čia yra tas koronalinis pjūvis, kaip atrodo. Ir čia jau taip pažengusios Alzheimerio lygos atveju, tai vienas dalykas matom, kad vagelės žymiai pagilėjusios ir paplatėjusios, kitaip tariant, pilkosios medžiagos arba žievės stipriai sumažėja su visom iš to šiandienčiam pasiekmėm. O liūdnoji dalis va čia matosi, jeigu pasižiūrėt, nu čia tie judėsiai, tai yra skilveliai, kurie normos atveju maždaug taip atrodo, čia tie, kur keturi mėlynis sukosi smegenyse. O čia va kaip atrodo Alzheimerio lygos. Tai primenu, kad viskas toj pačioj kaukolėj kaulinė yra, tai jeigu taip, tai reiškia tiek stipriai sumažėjo nervinio audinio. Nu ir turim, ką turim tada. Dėl senėjimo teorijų, tai čia tik tai pailiustruot noriu, kad šiuo metu nėra vieningos kažkokios visuotinai priimtos tos teorijos. Yra daug tų teorijų, jeigu pasižiūrėti įvedus tą senėjimo teorijas, tai ten, oje, kiek jų galima pririnkti. Čia aš tik tai keletą pavyzdžių, kad, tarkim, tos vadinamos programinės ir klaidų. Čia kiekvienoje toje kategorijoje vėlgi ir radikalų, iki DNR konkrečiai eina, gyvenimo greičio, visokių čia tų teorijų, bet kadangi nėra tos vieningai priimtos, tai žmonės kuria, nu vis tiek kažką reikia sugalvoti, kad paaiškintai. Bet kol kas reiks palaukti šito dalyko. Amžius. Amžius gali būti vertinamas skirtingai. Viena vertus atrodo intuityviai, kad ir viskas aišku, bet, nu, kaip ir tuoj parodysiu. Tai vienas variantas yra chronologinis. Tai čia tas aiškiausias, tai kai sako pasą pažiūrėjai ir žinai, koks savo chronologinis amžius, jeigu užmiršai. Kitas dalykas yra vadinamas biologinis amžius. Tai čia jau amžius, kurį vertina pagal biologinius žmogaus kūno parametrus. Kraujospūdį, širdies veiklą, fiziniai pratimai, kuriuos gali žmogus atlikti. Nu, yra tas metodikos įvertinančios biologinį amžių, tai čia atskira dimensija. Tada yra psichologinis amžius, tai kaip žmogus jaučiasi. Nu, tai čia dabar ta populiari, kiek ir suprantu, laida pasas meluoja ir panašus dalykai, ta prasme, kad ten pasas rodo vieną skaičių, žmogus viduje, nu, kai ten amžinai 18 ir panašiai, 18 tai jau blogai, bet jeigu realesnis skaičius, tai gerai. Ir galiausiai yra socialinis amžius, ketvirtas aspektas, tai kaip tu jautiesi, kiekos metų tai tavo reikalas, bet svarbu, kaip kiti tave vertina. Tai tu gali būti ir 18 ir 16, bet kiti sakys tau 60, nu, ir neturėsi argumentų. Tai va, tai reiškia, keturi tokie aspektai priimtini yra. Dabar, jeigu atkreipia dėmesį, jie yra skirtingoms spalvom pažymėti. Tai yra biologinis ir psichologinis mėlynai. Kodėl? Todėl, kad tai yra du aspektai, kuriuos žmogus gali valingai veikti. Ta pati biologinė amžių. Viena vertus genetika, aišku, yra visa galia, jinai, taip sakykime, pradmenį sudeda, bet po to gyvenimo būdas, kaip žmogus gyvena, sveikai, nesveikai, ir nu, čia ilgos istorijos prasideda, šitą dalyką labai stipriai galima paveikti. Lygiai kaip psichologinė amžių požiūris, tai jeigu man 50, tai jau čia kilpos reikalas ieškotis, jau čia baigėsi gyvenimas, ar čia tik prasideda gyvenimas. Nu, vėlgi čia susitar su savim svarbu ir ar nuo to priklauso, kaip jautiesi, o nuo to per tą vadinamą psichosomatiką ir fiziologinis, tas biologinis amžius, nu, žodžiu, viskas čia susiję yra. Tvarkoji, tai ilgiausia, kas dokumentuota, tai šita ponia, ilgiausia gyvenusi, tai šita ponia, 122 metai, nu, drūčiai pagyveno. Bet vis, jeigu pasižiūrėti, tai man atrodo, iki 120 kars nuo karto pagarsina vis dar švenčiančius. Tai, nu, ne 120, bet mūsų buvusio fakulteto profesorius Paškevičius penktadienį išves 99 metus. Veiksnus žmogus,
puikiai veikiantis protas, fiziškai judantis normaliai, dar ateis į fakultetą, atšves savo 99 metų jubiliejų. Nu, fantastika yra. Tai va, kai kalbam apie tą amžių, tai vėlgi, tai kiek čia žmogus turi gyventi. Tai visokių tų teorijų išgrinus du skaičiai pagrindiniai, tokie realistiniai plius minus. Vienas tai 120-125 metai, nu tai šita ponė ta kaip ir pagrindžia. Kitas skaičius yra 150 metų. Čia daugiausia remiasi genetiniais tyrimais, nu, atsit tiek turėtų gyventi. Prisiminkim kaštus, prisiminkim sergamumą, tai jeigu čia visi masiškai pradės gyventi 150, tai iš ko išlaikysim, kas pensijas uždirbinės. Nu, aš čia taip šaržuoju biškį, bet, nu, bet tai realizmas. Nu, tik tai tiek, kad per vieną dieną taip nepasidarys, tai kažkaip tai. Nu, čia dėl ko iško tas ilgamžiškumas, nu, tai aišku, genetika, aplinka, gyvenimo būdas, nu, čia stebuklų nėra, čia priežastys kaip ir aiškios, bet nu, jas reikia sutvarkyti. Tai dabar einam jau prie pačių smegenų. Tai vienas jeigu trumpai, tai nieko gero su tom smegenim nesidaro su amžiumi ir šitoje vietoje galim skirstytis, nu, bet jeigu pasižiūrėt detaliau, tai pabandykim. Tai mažėja smegenų tūris. Tai primenu, kad 1,3-1,4 kg statistiškai suaugusio, tai su laiku, čia kiek iki 90 metų, tas matom yra kritimas. Kas yra svarbu, tas kritimas nedrastiškas. Jeigu pažiūrėti skaičius, tai čia 1,2, 1,4, nu, moterų 1,3. Nu, tai maždaug 100-140 gramų sumažėja, tai, nu, tai jeigu tie likę normaliai funkcionuoja, tai majos galas, dėl to gyventi galima. Čia kaip atrodo 20-mečio smegenų pjūvis, 80-mečio, tai nu, vėlgi matom, kad kodavimas paprastas, juoda spalva, tai reiškia nėra smegenų audinio. Nu, tai va, tai čia aplink, reiškia, iš išorės galvos smegenų pratuštėja, sakym, stipriai, na ir tie skilveliai, dėl ko aš juos atskirai rodžiau, nes nu, jie kaip raudona gyja visur eina, kad jie labai išdidėja. O kai jie išdidėja, nu, tai iš to pasekmės atsiranda. Kas morfologiškai su smegenimis darosi, tai taip, jeigu apibendrinus, 4 procesai, tai didėja skilveliai, apie tai jau ne kartą kalbėjom, plonėja žievė, tiesa, žievė neįvardinau, suaugusio žmogaus nuo 2 iki 5 mm storis žievės. Vadovėlį, jeigu pažiūrėti tradicinį, tai 2 mm vis dar rašo, bet dabar jau žinom, kad storis žievės labai priklauso nuo smegenų srities. Vienoj srity gali būti ploniau, kitoj storiau, tai tas spektras nuo 2 iki 5, priedo individualų skirtumai, tai jinai plonėja. Nu, tada sumoji visos smegenys mažėja, apie tai irgi kalbėjom, na ir vagelės platėja, kas irgi jau ne kartą buvo minėta. Tai čia dabar tie skaičiais, kad iki 9 metų kas po procentą priauga, nuo 13 metų kaip ir stabilizuojasi čia paauglystė, iš to ten tie elgseniniai visi dalykai, dėl to, kad ten tiem paaugliam, nu, dabar taip, sakykime, iš neuro pusės žiūrint, nepavydus tas laikas, nes kas ten darosi baisu, ten neuro prasme ten kunkuliuoja, priedo hormonai atsibunda, įsijungia, tai ten yra ten reikalų, nu, bet yra kaip yra. Tai vat, nuo paauglystės vėlyvesnės iki 35 maždaug tokia plius minus plato, kaip ir viskas normalu, jeigu sveikai ir teisingai gyveni, ir po to prasideda jau tas mažėjimas, tai maždaug 0,2 procento per metus, o po to jau nuo 60 po 0,5%, ne drastiškai, bet po truputį. Nu, tai vat, vėlgi priminimas skilvelių, tai skilvelių tūris su amžiumi iki 2 kartų padidėjo. Tai dabar ties vėlgi prisiminkim, kad viskas yra kaukoliai, kaukoliai yra kaulai, tvirti dariniai, tai jeigu skilveliai didėja, tai reiškia spaudžia. Tai spaudžia, o kur skilveliai, primenu, yra baltojoje medžiagoje. Baltoji medžiaga yra laidinė dalis, aksonai. Tai jeigu spaudžia, reiškia spaudžia tuos aksonus, blogėja perdavimas informacijos, nu, iš to elgseninės pasekmės atsiranda. Kraujotakos problemos atsiliepia aprūpinimui smegenų, iš to smegenų veiklos pokyčiai. Nu, viskas yra susiję, susipynę. Cerebrospinalinis skystis, apie kurį nekartą jau užsiminęs buvo, tai kaip čia šita animacija rodo, kad skilvelyje jisai sekretuojamas ir jisai čia vat aplink smegenis paplinta, čia nusileidžia į nugaros smegenis, nu, žodžiu, pastoviai tas vyksta. Tai vienu metu, jeigu apie suaugusį žmogų kalbam, yra maždaug apie 140-150 ml to skysčio, nu, nepilna stiklinaitė, jeigu tai paėmu, bet tas skystis maždaug 3 kartus paroje atsinaujina, nu, kadangi jisai visą laiką cirkuliuoja, jis, nu, dirba, taip sakykime. Tai dabar su tais tūriais, nu, čia gal per detaliai, nu, bet nebūtinagi čia mokytis egzaminui, 20-mečio 160, 70-mečio 370.
nu, daugiau negu du kartus padidėja, kas logiška, du kart padidėjus kilveliai, tai oro neturi būti skysčio, nu, kas ten daugiau skystis tik tai bus. Na ir čia nuo 30 metų didėja po 1,5 kubiko, nu, po to čia dar tam tikra asimetrija kairysis dešinysis, tai dviejų pusrutulių tas klausimas, kaip pačioje pradžioje sakiau, jis toks neatsakytas vis dar yra. Žievė. Tai dabar per metus žievės plotas sumažėjo šiek tiek mažiau nei 4 kvadratiniais centimetrais. Tai daug tas ar mažai, gal esi žino. O vertinti lengviau, kai žinai, koks tas bendras paviršiaus plotas. Tai bendras paviršiaus plotas yra, nu, įvairių šaltiniai įvairiai nurodo, bet kažkur vidutiniškai apie 1,5 tūkstančio kvadratinių centimetrų, kas yra 0,15 kvadratinio metro, kad įsivaizduoti. Nu tai nuo to 1,5 tūkstančio po 4, nu vis tiek... Nusibraukia. Dabar plonėjimas žievės, toksai, sakykime, simbolinis 0,004 milimetro, bet primenu, atskaita yra 2, 4 arba 5 milimetrai. Nu, tai jeigu nuo 2 milimetrų ir jeigu 100 metų arba ten 122 metus gyveni, nu, ir jeigu metodiškai plonėja, nu, tai suplonėja, tai nu, yra kaip yra, ką padarysi. Kalbant apie tūrį, tai čia vėl toks apibendrinantis, kad mažėja maždaug po 5, nu, tai čia skirtingi šaltiniai nurodo skirtingus tos procentus, bet ta prasme, kad tai kalba eina ne apie 0 kablelis kažkiek, bet apie kelius procentus, kas jau yra apčiuopiamas skaičius. Ir kas yra dar svarbu, kad tas mažėjimas nėra vienodas visose smegenyse. Jeigu paimti, pamatuoti skirtingas smegenų sritis, tai ten tas kitimas yra skirtingas. Ir kur daugiausia mažėja, tai yra kur labiausiai išreikšti šitie pokyčiai, tai yra kaktinės sritis. Čia vat, kad sukalibruoti kakta, pakaušės, čia vat smegenėlės. Tai vat kaktinėse sritise daugiausia mažėjimas kaktinės, smegenėlės, hipokampas. Hipokampas čia giliai smegenyse yra. Hipokampas yra senoji vadinama archikortekso žievė, kuri kritiškai svarbi yra atminčiai, ilgalaikiai atminčiai. Hipokampas sugadinė atminties nerasta. Dabar kodėl svarbu kaktinės sritis, kad čia mažėja? Todėl, kad pagal dabartinį supratimą žmogaus esmė, ta protinė prasme, psichologinė prasme, ego tas vadinamas terminas, sėdi va čia, kaktiniai srity. Tai jeigu čia mažėja neuroniniai tie resursai, nu, tai tas visi čia vykstantis procesai irgi silpnėja, sakykime, arba keičiasi bet kuriuo atveju. Tai va, o mažiausia tūris mažėja pakaušinėse srityse, o pakaušinės sritys va čianai, tai yra regos apdorojimas. Iš esmės rega išlieka gera ilgą laiką su amžiumi, nu, nebent ten prasideda katarakta ir panašus dalykai, kurie nesusiję su tos informacijos apdorojimu. Nu, nėra tiesiogiai susiję. Jeigu susidrumstė lėšiukas, nu, tai akis nekalta dėl to, jeigu taip žiūrėt. Bet. Tai va, tas matymas išlieka. Na ir vėlgi lytiniai skirtumai ir šitoj vietoj yra, tai tie skirtumai yra tokie, kad vyrams stipriausia kinta kaktinės ir smilkininės sritis, o moterims hipokampas ir momeninės, tai va čia va į viršų, jeigu taip pasižiūrėtų, va čia tas, o viršuje momeninės sritis, tai kas čia yra lyta. Tai yra temperatūra, skausmas, lytėjimo visi jutimai ten ateina ir motorika, visas motorikos valdymas. Tai moterų tas, nu, su amžium kaip ir stabiliau išlieka. O vyrams tai va tos kaktinės, smilkininės, nu, nėra ko džiaugtis. Nu ir dabar mechanizmą trumpai po to šiek tiek detaliau, kad pilkoji medžiaga mažėja dėl neuronų skaičiaus, tai čia toks ilgalaikis buvo tikėjimas, kol nežinojom, kad neuronai susidaro suaugusio žmogaus smegenys, dabar kadangi žinom, dabar jau požiūris keičiasi, tai dabar jau tokia stiprėjanti banga kyla, kad pilkoji medžiaga mažėja nebūtinai dėl absoliutaus neuronų skaičiaus mažėjimo, jie kažkiek mažėja, bet ne tiek svarbiai, bet kad traukiasi neuronai, fiziškai mažėja. O kai jie traukiasi, tai juose vykstantis procesai keičiasi, ataugų skaičius keičiasi, nu iš to tokios funkcinės pasekmės. O baltoji medžiaga irgi mažėja. Baltoji, tai primenu, tos jungtis tarp nervinių lastelių, tarp skirtingų smegenų sričių. Tai maždaug jos kaip ir stabilesnės iki 40 metų, bet po to irgi pradeda mažėti ir kaktinėse srityse. Nu, kas nėra keista, jeigu čia mažėja neuronų, nu, tai atitinkamai ir tų aksonų iš jų išeinančių turi mažėti. Pagrindimas kaip ir aiškus yra. Čia toks atskiras tyrimas, dabar labai įdomius duomenys pradedami publikuoti, todėl kad naujos technologijos leidžia
leidžia kaupti milžiniškus masyvus duomenų, tie vadinami biobankai, kur kaupiama visa informacija apie žmogų. Ten ar į polikliniką jai, ar skambina į gydytoją, ar ligoninę guliai, viskas kaip ir kaupiama. Ir kai kuriuose šalyse, tarkim, Jungtinėje karalystėje jau virš 10 metų tai vyksta. To rezultate turim 10 metų fantastiškus duomenis. Norkim, paimi kažkokį pilietį ir žinai, kaip jam arba jai buvo prieš 10 metų, kas vyko 10 metų laikotarpį ir kas yra dabar ir dar gali kažką patirti. Tai analizės prasme yra fantastiški duomenis. Tai čia 2200 tyriamųjų, įtikinama statistika, amžiaus padengtis nuo 30 virš iki vos ne 100 metų. Nu ir nustatė, kad konkrečiai kaktinės 12%, grubiai 10% susitraukia šitos kaktinės sritis. Toliau smilkininės sritis 9, nu grubiai šiek tiek skiriasi, bet apie ką anksčiau kalbėjau, kad kaktinės bei smilkininės sritis. Nu, momeninės pakaušinės, tai čia vyksta, bet tokie netragiški procesai. Dabar apie vingius vageles, tai čia kaip atrodo vagelės įsigilinusios, kaip atrodo vingiai, tai yra vadinamas skaičiuojamas girifikacijos indeksas. Girifikacijos indeksas tai suskaičiuojamas, koks yra žievės paviršius, jeigu taip lygiai pamatuot, ir su visom vagelėm. Paimamas santykis tų dviejų skaičių, nu ir jisai traktuojamas. Tai to skaičiaus supratimas yra toks, kuo tas skaičius mažesnis, tuo smegenų paviršius lygesnis. Jeigu atsimenat, pradžioje minėjau apie tuos vargšiukus, kurie gimsta su lygiom smegenim, nu, tai ten nulis, sakykim, tas girifikacijos indeksas. Tai dabar, kur jisai didžiausias yra, tai momeninėse, smilkininėse srityse, maždaug šitoj daly, tai tas yra džiugu. Tai vėlgi primenu, kad didžiausias indeksas, tai reiškia, kad giliausios vagelės, tai reiškia daugiausia pilkosios medžiagos. Čia priežastinis pasekminis ryšys toksai. Ir kas darosi su amžiumi, tai matėm nuotraukose, kad tos vagelės išplatėjusios, tai jos ir platėja, ir seklėja, kaip vagelės, jeigu techniškai pasižiūrėti. Na ir čia skaičiai, kad plotis po 0,7 mm per metus didėja, o gylis mažėja 0,4. Tai atrodytų kaip ir nedaug, nu, bet nemetrinės ten tos ir vagelės yra, tai milimetrų kontekste susidaro per amžių. Na, čia toks apibendrintas, kaip tas girifikacijos indeksas keičiasi su amžium, čia iki 80 maždaug metų. Matom kritimą, tik tai noriu atkreipdėmėsi, kad į kokią šis, kad apačioj yra ne nulinė vertė, o 2,4, tai nuo 3,4 iki 2,4, nu grubiai arti trečdalio sumažėja tas indeksas, kas iš esmės yra apčiuopiama. Dabar kokie mechanizmai tos pilkosios medžiagos, nu, čia trumpai pristatyta, kas ją sudaro, didžiąją dalim jau buvo įvardinęs, tai neuronų žūtis ir jų mažėjimas. Dar kas yra svarbu, astrocitai yra dar viena kategorija glijos ląstelių, apie glijos ląsteles susiminėjau, apie astrocitus atrodo nekalbėjau. Astrocitai tai ten iš vis barbės devindarbės, kiek betiriam, tai tik tai akiratis plečiasi, kiek jie visko daro ir neaišku kur pabaiga. Darbštumas neišpasakytas tų astrocitų yra, tai su amžiumi jie praranda funkcijas. Kai jie praranda funkcijas, tai tada pasireiškia problemos ir neuronams, nes astrocitai labai funkciškai stipriai susiję su neuronais yra. Ir vakar atrodo skaičiau, kad pademonstravo nu, labai ten gražiai, kad įsiminimas, nu šiaip viskas, kad neuronuose įsimenama yra, o pasirodo tam, kad neuronai įsimintų, tai astrocitai turi pavadovauti, nu čia kaip šeimoj, kas kaklas, kas galva, taip jeigu pritaikyti analogiją, tai visa garbė neuronui, o panašu, kad tą juodąjį darbą astrocitas padaro. Nu, keičiasi bet kuriuo atveju požiūris, taigi ką aš norėjau pasakyti, kad kai astrocitai jau blogėja, tai tada ir neuronams blogėja. Metabolizmas, tai yra medžiagų apykaita blogėja, kai metabolizmas blogėja, reiškia daugiau kaupiasi tų metabolitų, tų nereikalingų medžiagų, kurios turėtų būti pašalinamos. Jeigu jos kaupiasi, tai nieko gero, iš to prasideda visokie procesai, kurie pasireiškia imtinai iki ląstelių pažeidimo. Na ir baltymai, yra nefunkcionalūs baltymai, bet to dabar naujas dalykas, kad yra surastos ląstelės, kurios nefunkcionuojančios ląstelės, nes šiaip ląstelės tai yra tokie fabrikėliai, sakykime, organizme, kur gamina baltymus, nu įvairiausius baltymus, kurie atlieka masę funkcijų. Bet pasirodo, kad yra kategorija ląstelių, kurios šiaip pat gyvena, bet nieko nedaro. Nu, savo malonumai, taip, jeigu žmogiškai pažiūrėti. Bet sykį jos yra, joms resursai skiriami, tai tada klausimas, tai kam jos reikalingos. Tai čia vienas iš naujesnių tokių uždavinių įsiaiškinti, kam jų yra, juoba, kad jos ne vienetinės, kiek skaičiau, jų nemažai yra. Nu, bet pagyvensim, pamatysim. Na va, čia toks labai detalus išaiškinimas, bet man tai tokia vaizdi, ta iliustracija už tai įdėjau. Čia vėl priminimui neuronas, kūnas, dendritai, aksonas vienas, tas klasikinis. Tai dabar kas darosi su amžium,
taip jau drūčiai pagyvenus, maždaug 10 sumažėja dendritų ilgis, šituo ataugų ilgis. Primenu, dendritai, lygybės ženklas, jungti su kitais neuronais, tai yra sinapsės. Tai grubiai galima ekstrapoliuoti, kad vos ne 10 sumažėja jungčių, nu sumažėja jungčių, reiškia tas visas procesingas, techniškai kalbant, sulėtėja. Kitas dalykas – mažėja spigliukų tankis. Spigliukai tai dar neminėjau, bet čia matosi, čia na, vat, kaip yra dendritai, tai jie, jų paviršius nelygus, o tokių vat, ataugėlių. Angliškai spines, nu, lietuvinant bandom spigliukais vadinti. O tie spigliukai, kam reikalingi, jie kaip atsikišimai, per juos realizuojamos sinapsės. Tai logika yra tokia, kad kuo daugiau dendritas turi šitų spigliukų, tuo potencialiai gali turėti daugiau sinapsių. Logika paprasta. Tai va, tai tų sinapsių, tų spigliukų iki 50% per pus gali sumažėti. Atitinkamai tiek gali sumažėti sinapsių nu, su visom iš to išėdančiom pasekmėm. Na, čia dabar, negazdinant, bet labai patiko, nesenai tik tai radau, tai įdėjau, kas tokiam molekuliniam lygmenį vyksta čionai. Tai čia yra ląstelės membrana. Nu, taip, kad įsivaizduoju, kai ląstelės kūnas, jinai turi membraną, kaip mes turi modą. Ir čia dabar exo, tai čia yra išorinis ląstelės paviršius. Nu, ir čia tie fosfolipidinė membrana, čia baltymai, viskas čia lėlė, viskas čia gerai, išskyrus tai, kad čia spalva, ką koduoja, raudona spalva, va šitie burbuliukai, tai yra vadinami beta-amiloidai. Nu, apie juos ūžia visas internetas, kad jie čia Alzheimeris, nors dabar pernai sukritikavo tą idėją, bet dabar jau Alzheimeris negrindžiamas beta-amiloidais, čia naujiena tokia liūdna amiloidistams, nu, bet ką darysi. Nu, bet jų vis tiek koreliacija yra. Alzheimerinėse smegenyse amiloidų yra, šito nepaneiksi. Čia tik tai, kad priežastinis pasekminis ryšys keičiamas. Tai dabar ties kas gaunasi, jeigu pažiūrėt per beta-amiloidus, čia yra jauno asmens, kaip yra smegenyse, čia yra vyresnio. Tai, nu, nereikia Šerloku būti, matosi, kad čia tų raudonų burbuliukų žymiai daugiau. Ir jie susikoncentravę išoriniai membranos pusėje. Tai reiškia, turim daug beta-amiloidų, geltonas spalva cholesterolis. Nu, irgi ūžia internetas, koks tas cholesterolis blogis, nors nėra blogis. Atsargiai, jis gali būti blogis, bet priklauso koks, nes cholesterolis yra geras, blogas. Ir vėlgi, cholesterolis tai yra hormonai, cholesterolis tai ląstelių sienelės, išimkim cholesterolį ir mes čia nesėdėsim. Tai negyvensim, ta prasme. Tai cholesterolio irgi kaip ir visko reikia. Bet kas gaunasi su amžium, va šitie geltoni ovaliukai, jeigu palyginti, čia pora jų yra, čia 5. Vis reiškia, vyresnio amžiaus žmogaus membranose išoriniam paviršiui daugiau beta-amiloidų, daugiau cholesterolio, ko rezultate tos membranos tampa pažaidesnės, jos gali prarasti sandarumą. Kai jos praranda sandarumą, keičiasi funkcionalumas ir prasideda problemos. Tai vat jau iki tokio molekulinio lygio tas pažinimas. Na, čia kalbant apie senėjimą, tai trumpai tik tai įdedu įvardinti mitochondrijas. Mitochondrijos tai yra ląstelių tokios jėgainės, gaminančios energiją, jeigu taip labai trumpai. Nu, jos be galo svarbios, jų vienas iš ypatumų yra, kad jos turi savo DNR, nu, tą genetinę medžiagą. Tai čia pagrindimas, kad jos labai svarbios, o čia išvardinta, kas darosi tose mitochondrijose su amžiumi. Tai jos irgi va ir didėja, ir fragmentuojasi, kalcio apykaita kinta, o kalcis ten labai reguliuoja visus kitus procesus. Žodžiu, viena tokia labai, sakyčiau, stipri teorijų grupė senėjimo, aiškinanti viską per mitochondrijas. Tai pilkąją medžiagą aptariam, dabar liko baltoji medžiaga, tie aksonai, kurie jungia skirtingas smegenų sritis. Tai čia kaip atrodo skerspyvė, jeigu, nu, specialistų gal nelabai įdomu, čia taip vėlgi žmogaus smegenų skerspyvis, tai va čia matom aiškiai tą baltąją medžiagą, čia priminimas, kodėl ta baltoji medžiaga, todėl kad aksonai padengti mielinu. Mielinas yra lipidinis riebalinis darinys. Nu, riebalai tradiciškai balti, nors yra ir rudi, bet čia atskira istorija. Tai jeigu smegenys atsipreparuoji, tai fiziškai matosi balta spalva, nereikia jokių dažymų, jokių vaizdinimų, viskas ten paprasta raišku. Tai dabar kas su tais aksonais darosi, tai va čia tokia irgi labai man pasirodė vaizdi publikacija ir iliustracija su tuo susijusi. Čia nudažytas yra aksonas vieno neurono, čia smegenų pjūvis ir čia dabar išgrynintas vienas aksonas. Ir aksonas, na jisai turi būti nu, tolygus kaip darinys toksai, sakykim. Dabar ties, ką mes matom, čia tokius išplatėjimus, nu tokie kukuliai susidarė ant to aksono. Tai čia ir yra tas blogis, todėl kad kuo daugiau tų kukulių, tai tas apsunkina informacijos perdavimą. Primenu, aksonas tai yra sprendimo, neurono sprendimo perdavimo priemonė kitiem neuronam. Tai jeigu ant to aksono daug šitų kukulių,
tai jie trukdo potencialams keliauti, sulėtina keliavimą, reiškia apsunkina bendravimą tarp nervinių ląstelių. Na ir čia na, iliustracija labai akivaizdi mano galva. Amžius. Čia mėnesiais, tai dėl, kad duomenys iš triušio smegenų, nu, tai čia neįsigaskai, čia mėnesių, čia ne žmogaus, čia nu, triušiai 5 metai jau drūtas amžius yra. Tai ką mes čia turim, o čia šitų išplatėjimų skaičius ant aksono. Tai nuo to, kad jaunystė yra vienas kitas viso labo, iki vos ne 100 padaugėja su amžiumi. Nebūtinai čia viens prie vieno mūsų smegenyse, bet nu, didžioji dalis tyrimų su rezultatų atliktų su gyvūnais perkeliama į žmogų ir nemaža dalis pasiteisina, tai tikėtina, kad ir kaip ten mūsise viskas panašiai vyksta. Dabar jeigu rezumuoti, kaip yra su ta baltaja medžiaga smegenyse, tai yra 5 variantai, yra vadinama mažų kraujagyslių liga, kuri pagal statistiką dominuojanti smegenų kraujagyslių liga. Demielinizacija, tai yra mielino dangos naikinimas, apie tai pakalbėsi, mikrokraujavimas, leukarajozė, lakūnos. Nu, yra čia biškį tų keiksmažodžių, nu, bet ką darysi. Taip, iš statistikos trumpai tai, kad baltosios medžiagos didėja iki 40-50 metų, po to pradeda mažėti, 80-mečiams 25% gali sumažėti. Nu, bet vėlgi, viskas čia sueina, todėl kad sumažėjo neuronų skaičius, atitinkamai mažėja ir aksonų. Nu, ir tas ir baltosios medžiagos mažėjimas netolygus visose smegenyse, kaip matom, kaktinėse, momeninėse. Kaktinėse iš tikrųjų daugiausia mažėja, o tarkim, pakaušinėse irgi mažėja, bet 0,8, tai vos ne 3 kartus mažiau išreikštas mažėjimas lyginant su kaktinės rytime. O čia dabar, kad pajaus, kas tie keiksmažodžiai, kur buvo pavardinti, tai viena pirmojo numerio buvo mažų kraujagyslių liga, CSVD trumpinys angliškai. Čia kaip atrodo žmogaus smegenų pjūvis, tas koronalinis pjūvis sveiko žmogaus, o čia kraujagyslės. Čia tipinė smegenų kraujagyslė, viskas čia su ja gražu. Čia dabar pradinė stadija šitos kraujagyslių lygos, ką matom, kad pastorėja kraujagyslė. Senelė, storėja kraujagyslė senelė, mažėja spindis, reiškia mažėja kraujo pratekėjimas, blogėja aprūpinimas, tai vienas dalykas. Kitas dalykas, kai senelė storėja, tai jų lankstumas, jų elastingumas blogėja. Iš to kraujospūdžio reguliavimas kinta ir visa kita. Ir čia jau tokia stipriai pažengusi stadija, jau liūdnoji, jau čia matosi vizualiai va tie pabalimai, jeigu matot, tai čia šitos CSVD pažeistos rytis stipriai yra. Kas gaunasi? Viena vertus šiek tiek suplonėja senelės, bet jos išlieka pastorėjusios, bet padidėja vidinis spindis. Tai rezultate, jeigu pamatuot čia, kokį turim kraujagyslės skerspjūvį ir kokį čia, jisai čia žymiai didesnis. Tai reiškia, kraujagyslės įsiplečia, primenu, vėlgi viskas vyksta toj pačioj kaukoliai, kauliniai. Tai jeigu kraujagyslės plečiasi, reiškia, spaudžia nervinį audinį, jam sunkiau funkcionuoti yra. Nu, čia fizika elementari. Tai taip yra su šita liga. Su demielinizacija, tai demielinizacija, vėlgi primenu, ta mielino danga, kuri kaip karoliukai ant aksono sudėti. Ir liūdnoji dalis, kad kartais imuninė sistema, kurią vienokia ar kitokia visi turime, ima ir nusprendžia, kad mielinas yra svetimkūnis. Jeigu svetimkūnis, jį reikia naikinti, nu tokia imuninės sistemos paskirtis yra. Ir kaip tam anekdote, norėjau kaip geriau gavosi, kaip visada, tai kadangi pradeda naikinti tą mieliną, tai nu, ribinis variantas kaip čia parodyta, be mielino. Ir kas gaunasi, jeigu taip nuvalgo tą visą mieliną, sutrinka informacijos perdavimas, potencialai jau neperduodami didesniais atstumais. Ir tai pasireiškia per motoriką pirmiausia. Tai galvos smegenys veikia normaliai, protavimas vyksta. Sakykime, aš noriu paimti stiklinę. Suvokiu, kad jinai yra, kad man jos reikia, bet nieko neįvyksta, todėl kad nuo motorinių neuronų informacija iki raumenų nenueina. Ta jungiamoji grandis išjungta nu, ir viskas. Ir tai yra nu, labai baisu, todėl kad žmogus, jeigu, ypač jeigu bent kažkiek pradmenis žino apie mechanizmą šito dalyko, tai nu, nieko negali padaryti ir gydymo kolikas nėra. Leukarajozė, vienas iš tų tokių nežinomų žodžių. Čia yra tokie pabalimai, čia yra jau žmogaus galvos smegenų vaizdas žiūrint iš viršaus, tai vadinami horizontalūs pjūviai, atkreipiu dėmesį skilveliai, čia normalūs plius minus, čia jau šiek tiek didesni su amžiumi. Ir čia ta leukarajozė, tai matosi baltai pažymėta, jinai matosi specifiškai tos tokios pabalusios rytis, kurios indikuoja apie kraujotakos pakitimus ir neurologai, specialistai jau tai gali vertinti. Thank you.
Dar vienas sutrikimas vadinamos lakūnos, čia jeigu pasižiūrėti smegenis irgi iš viršaus, čia kaukolė prapjauta, kaip matom, vienas blokas išimtas, kitas, nu ir čia kaip ir vandenvietėsi lakūnos, tai yra išplatėjimai. Tai baisumas yra, kad kraujagyslės išplatėja ir baisumo keli aspektai. Vienas, tai jeigu išplatėja, tai daugiau priteka kraujo, jisai kaip ir išimamas iš sisteminės kraujotakos, nes jis užsilaiko tenai. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, kai plečiasi kraujagyslė, tai didėja pavojus, kad jinai gali plyšti, o kai jau plyš kraujagyslė, tai nieko gero, kur jinai be plyštų, ypač smegenyse. Tai taip, kad tos lakūnos pavojingas dalykas. Kokie sisteminiai pokyčiai kraujotakos smegenyse, tai didėja arterijų standumas, primenu sienelės storėja, ten tie visos plokštelės kaupiasi, daugėja kraujagyslių pažaidų, mažėja kapiliarų. Kapiliarai tai yra pačios smulkiausios kraujagyslytės iki milimetro ir mažiau ir jie turi ploniausias įmanomas sieneles per kapiliarus ir vyksta visa medžiagų apykaita. Dujos, medžiagos vyksta, juda į abi pusės, tai kritiškai svarbus, tai jeigu jų mažėja, reiškia blogėja medžiagų apykaita. Kitas dalykas – hebo pralaidumas. Hebas tai yra hematoencefalinis barjeras, tai yra vienas iš 4 ar 5, dabar bijau sumeluoti, organizme yra barjerai, kurie saugo, tai šiuo atveju hebas saugo smegenis. Ir kai, jeigu atsimena tą raudoną didelę iliustraciją, kur kraujagyslių buvo miškas, tai tenai tas miškas, kur didelės kraujagyslės, tai per jų sienelės niekas nevyksta, bet kapiliaruose, šiaip organizme per kapiliarus juda kas netingi. Bet smegenyse taip nėra, yra vadinamas tas hebas, ten yra jau gana gerai išsiaiškinti mechanizmai ir labai griežtai reguliuojama, kas gali patekti į smegenis ir tik tai tas, kas turi leidimą, taip sakykim, tik tai tas pateks. Tai to hebos, to barjero sandarumo blogėjimas yra blogai, todėl kad jam silpnėjant gali patenka į smegenis vis daugiau medžiagų, kurios neturėtų patekti. Kai patenka ne tas, ko reikia, jis ten pradeda improvizuoti įvairiai. Tai žodžiu, irgi čia nėra gerai. Kognityvinės funkcijos. Čia tokia sausa iliustracija, bet nelabai vaizdiškai kažką radau. Ir, reiškia, kritinis amžius 18-19, iš tikrųjų, tai čia vėlgi čia iš literatūros, bet pagal naujausius duomenys čia turėtų būti 20-20 keli metai, kai daugiau mažiau smegenys susikrato, jos jau tokios pusiau suaugusios tampa. Atmintis trumpalaikė nuo 25 iki 35 stipri ir tokia plato fazė, po 35 pradeda blogėti, 30 metų veidų atmintis. Aukščiausio atpažinimo yra, tai veidų, iš vis veidų atpažinimas, atmintis, veidai kaip tokie atskira istorija, dėl to, kad veidai mums, kaip rūšiai, mums labai svarbu socializacija. Nusidėtume dabar su baltais blynais vienodais, kokios spalvos bebūtų, bet sudėtingesnis būtų bendravimas. Tai tie veidai, čia veidai tai emocijos bendravimas, socializacija, visa kita. Tai va 30 metų tas visas pajėgumas didžiausias po to blogėja. Bet ne viskas vieni bloga pusė yra ir gerų žinių šitoj daly. Tai 40-50 metų emocinis supratimas arba yra tas terminas emocinis intelektas stiprėja. Tai natūralu, čia reikia patirties, reikia prigyventi, visi turim savo patirtis tuo klausimu, bet tas emocinis intelektas jis stiprėja. Bent kažkas gero. Toliau žodyno gebėjimai. Žodyno gebėjimai, kol gyvas, kol liežuvį apirti, tol jie gerėja. Su sąlyga, kad atmintis yra veiksniai, aišku, jeigu atmintis įsijungia, tai ten daug ryšliai neprikalbėsi, bet šiaip tai šitie gebėjimai vystosi. Ir 60-70, tai be visų tų fiziologinių negerumų, tas vadinamas kristalizuotas išmanumas, crystallized intelligence angliškai, savo klestėjimo piką pasiekia. Ir toliau tęsiasi, tai čia alternatyva yra kristalizuotas ir yra tas liquid, kaip jis lietuviškai radau vertinį, dar neįsisamoninau ilgą laikį atmintį, įdomus išmana. Išmana labai gražus žodis, toksai naujas. Tai va, tai ta skistoji vadinama išmana, tai skistoji, tai jeigu apspindi naujos informacijos įsisavinimą ir sprendimų prieimimą tos naujos informacijos pagrindu. Tai iki, sakykime, jaunystės amžiui kaupiam visi tas žinias, ir to pagrindu gyvenam, sprendžiam ir taip toliau. Kristalizuotas tai tas, kas yra sukaupta, tai tas yra bagažas. Tai čia tada logiška, kuo ilgiau gyveni, ypač jeigu intelektualiai aktyviau gyveni, tai didesnį tą bagažą sukaupi ir turi dividendus iš to, jeigu taip ūkiškai.
Na čia vat kaip pasiskirsto, kaip tas, ta išmana, sakysim, su amžium jau virš 30 metų pradeda žemėti, tuo tarpu kristalinis, nu jis bent jau nemažėja, ar gal kažkiek tai ir didėti gali. Tai va, tai čia dabar toks suminis, čia didelis tyrimas buvo, daug tų kognityvinių funkcijų buvo tirta su amžiumi iki 80 metų. Nu tai išvada labai aiški, kad nu, visos krenta, tai kaip ir nieko gero, bet specialiai, va, už tai apėdžiau, dvi yra, kurios iš šito rinkinio, ne absoliučiai, bet iš šito rinkinio, dvejos funkcijos, kurios nu, daugiau mažiau palyginamos, nu tai čia tas, kas kalbėta, tai kalbiniai gebėjimai ir nu, aritmetiniai gebėjimai, nu, skaičiuoti, kol dar atsimeni skaičius, tai dar gali ir daug mažai ir vyresniam amžiam viskas čia gerai yra. Kalbant apie kognityvinės funkcijas, kas yra svarbu, kad kognityvinės funkcijos nevienodai susiformuoja su amžiumi. Tai čia amžius nuo 20 iki 70 metų, čia skirtingos kategorijos funkcijų, nu, čia prikoduota, čia netiek svarbu, bet čia esmė, kad nėra taip, kad palei 20 metų visos subrendo, susiformavo ir vienodai, sakykime, startuoja. Jeigu pažiūrėti va, tas vocabulary information, comprehension, nu, taip, apie kas ir buvo kalbėta, 50-60 tik tai pagal tą amžių susiformuoja tas viskas. Tai už tai tas ir vertinimas, jeigu, tarkim, būtų šitų parametrų vertinimas kokių studentų tarpe, nu, tai tokie iškreipti duomenys, jiems dar ten pakeliui tik tai viskas būtų. Tai, nu, žodžiu, norėjau atkreipdėmėsi, kad šita nu, kreivė, pavadinkim, tai tokia yra. Fizinis aktyvumas. Tai dabar viskas čia į vienus vartus, kaip čia blogin viskas darosi, tai o kaip čia tam ar kažką galima su tuo padaryti, tai daug galvojama, daug tyriama tie variantai. Vienas iš tokių, kas yra numeris vienas, tai fizinis aktyvumas. Ne tas profesionalus sportas, ten yra savižuda, bet fizinis tas, na, nu, plius minus normalus aktyvumas. Tai, nu, kaip šita iliustracija taip apibendrintai rodo, kas su amžium darosi CVD, tai yra širdies kraujagyslių lygos, kraujagyslių disfunkcija, AD tai Alzheimerio lyga, nu, žodžiu, čia galima plėsti, bet, nu, tas rinkinys formuojasi. Ko rezultate pakinta smegenų kraujotaka, o pakitus smegenų kraujotakai prasideda smegenų atrofija arba smegenų nykimas. Nu ir tada kognityvinės funkcijos į dugną, nu ir ten viskas kaip ir aišku. Tai dabar, kai žmonės užsiminėja fizinę veiklą vienokią ar kitokią, tai šitie pagrindiniai procesai yra pristabdomi, bent jau širdies kraujagyslių ir kraujagyslių disfunkcija yra pristabdoma. Su Alzheimeriu neaišku, nes, kaip sakiau, neaiški pradžia, mechanizmai neaiškus, dėl ko jinai vystosi. Jeigu šitie procesai pristabdomi, tai čia tada irgi vyksta pokyčiai ir to rezultate pagerėjo tos kognityvinės funkcijos. Nu, tai čia toks labai viena vertus paprastas, kita vertus gal ant pirštų tas pateikimas, kaip tas yra. Iš tikrųjų, tai tyriama iki molekulinio lygio, kokios molekulės, kokie baltymai kritiški šitam visam procese, einama iki tokio lygio, tai čia aš jau specialiai nekėliau tos informacijos, bet tas fizinis aktyvumas, tai masė publikacijų ir visas, nu, į vieną pusę ir panašu. Ne tik fizinis aktyvumas kaip toks nekaltas atrodo dalykas pasivaikščiojimas miške, irgi čia nesenai buvo publikacija, tai pasirodo pusvalandis tokio ramaus pasivaikščiojimo miške, ne kažkur, bet būtent miške, labai stipriai padidina atsparumą stresui, nuramina ir visa kita ir su tokiu ilgalaikiu. Nu, tai sakykim, pagal galimybės, ar kas gyvena netoli, ar nuvažiuoti. Kitaip tariant, jeigu ir net reiktų važiuoti, tai ūkiškai žiūrint, tas nuvažiavimas vertas to pusvalandžio tiek, kiek sveika. O jeigu jau tas bus reguliariai daroma, tai iš vis. Na, čia dar iš tokių įdomesnių, tai visiškai šviežia publikacija JAV. Vėlgi 20 tūkstančių tyriamųjų ir rimtai, nu, kad naminiai gyvūnai lėtina. Nu, tai čia naminiai gyvūnai daugiausiai turi mašunys, ten kas kokios pitonus augina vargu, ar labai ten senatvenus sulėtins. Bet su šuniukais tai tas yra, nu, ir geresnė atmintis. Dėl ko dabar, tai čia sunku pasakyti, čia vištos kiaušinio klausimas. Ar tie, kurie laiko gyvūnus iš tikrųjų ilgiau, nu, ne tai, kad ilgiau, bet lėčiau sensta, ar tie, kurie lėčiau senstantis, pasirenka laikyti gyvūnus? Čia priežasties pasiekmės klausimas. Nu, bet koreliacija tokia yra. Nu, tai ir paaiškinimas, kad, nu, ypač jeigu šunis laikai, nu, taigi reikia vedžioti. Katė tai jinai savistovė, o ką šunį tai reikia vedžioti ir nepriklausomai nuo nieko ir ten po tą valandą kiek turi išvaikščiot, kas jau savaime sveika yra. Kad ir ne miške, kad ten ir asfalto eisi, nu, bet vis tiek judėjimas jau gerai yra.
Kita pusė, UK jaus, vėlgi virš arti 4000 tyrimųjų, padarė studiją, tai kad televizorių žiūrėjimas, jeigu 3,5 valandos per dieną, atmintis bent jau verbalinė stipriai blogėja. Nu, tai ta prasme, tas sofos lygos variantas nieko gero yra. Geriau tas valandas pravaikščioti būtų, jeigu taip jau pasižiūrė. Dar yra, jeigu iš praktinės pusės, labai pasiteisinantis dalykas užsienio kalbų mokymasis. Ir kuo sudėtingesnė kalba, tuo efektyvesnis poveikis atitolinant visus tuos senėjimo procesus ir viskas, nes neurobiologiškai žiūrint, tai apimama labai daug procesų, jie suaktyvinami ir, nu, ir tas duoda teigiamą rezultatą. Dar iš tokių, ir visai sakyčiau, malonių, tai šokiai. Bet šokiai idealiu atveju tie poriniai senoviniai, nu, turiu minti, kad ten tie pramoginiai būdavo vadinami tie šokiai, kur yra porinis, nežiūrėkit, jeigu yra šokis, tai apart to, kad turi būti ta motivacija, tai turi būti bent minimali klausa, nu vis tiek bent kelintą tą ritmą pataikyti. Turi būti koordinacija, nu jeigu lipsi ištisai ant kojų, tai irgi daug nepašoksi. Turi būti socializacija, turi būti emocinis kažkoks tai supratimas, empatija kažkokia, nu jeigu visiškai atpriklų žmogus, nu vargu ar su tokiu šoksi. Masė, atmintis, tam, kad tą tokį sudėtingesnį šokį pašokti, taigi reikia visą judesių seką. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, reikia raumenis ištreniruoti, kad jie atitinkamai veiktų. Žodžiu, pozityvo čia labai daug tame visame reikale yra. Dabar bangom šokom, pašokom, pasijauninom, dabar vėl lendam apačion. Tai kaip priklauso amžius nuo tokių subjektyvių santykinai veiksnių, tai sakykime, jeigu žmogus jaučiasi nelaimingu, apie 1,5 metų senesnis psichologiškai iš karto, rūkimas virš metų prideda, viengungystė prideda, nelaimingas, beviltiškas, na, čia miegas, čia suvardintam, čia Kinijos autorių tyrimas, su kiniška statistika didžiulė padaryta. Tas, jeigu viskas suskaičiuota, kiek čia virš 3 metų kažkur prisideda, vien dėl to, kad tu taip pat jautiesi, tai tavo amžius jau, sakykim, toksai gali būti. Na, dar iš kitos pusės su smegenų, kaip ar yra ryšys tarp smegenų senėjimo ir tokių išorinių, nu, ne visai išorinių, bet kitų veiksnių pavadinkim. Na, tai iš to, kas populiariausia, sakykim, kaip be būtų gaila, šizofrenija iki 8 metų sendina. Tu prasme, jeigu paimti 50-metį sveiką žmogų ir 50-metį sergantį šizofreniją, tai maždaug 8 metais gali būti vyresnės smegenys, jeigu taip objektyviai vertinti. Bipolinis sutrikimas, nu, kaip ir neturi įtakos, didžioji depresija, tai tas, kad major depression vadinama, tai yra prieštaringi rezultatai. Vieni rodo, kad turi, kiti, kad neturi poveikio, tai laikas parodys, reikia daugiau tyrimų. Tai kalbant apie neurologinės ligas, irgi yra įvairiai. Vidutinis kognityvinis pažeidimas, tas mild cognitive impairment, MCA trumpinys, iki 10 metų duoda. Tai, nu, 10 metų, tai jeigu esi 70 metais, iš karto į 80-mečių kategoriją patenki, tai neka. Nu, Alzheimerio liga, tai akivaizdu, kad greitina, epilepsija greitina, išsėtinė sklerozė, tai irgi. Tai, kaip jau būtų keista, insulto yra prieštaringi rezultatai, nėra, kad dominuotų vieną kažkurią tai kryptį. Atitinkamai trauminis smegenų pažeidimas irgi yra skirtingi rezultatai. Nu ir kiti dar veiksniai, tai kūno masės indeksas teigiamai koreliuoja su senėjimu, tai čia nerodžiau, šiaip yra, sakysim, atskira serija veiksnių, kurie veikia smegenis su laiku, tai vat, kūno masės indeksas, kitaip tariant, kūno masę išverskim tiesiai įvardinkim, tai yra iliustracijos, kurios rodo didelius skirtumus, sakykim, jeigu kūno masės indeksas virš 30, nu, tai toks jau amerikietiškos apimties pilietis, ir jeigu nuskanuot smegenis ir palygint su 20 kokio jeigu indekso, tai panašiai kaip su senėjimu. Skilveliai labai didėja, kitaip tariant, smegenų tūris stipriai mažesnis lyginant su normalaus kūno masės indeksu. Tai tas yra. Jau kaip ir primiršom dabar COVID kontekste, bet yra ir toksai malonumas kabutėse, tai jisai greitina irgi. Nu, alkoholis, nikotinas, tai greitina, tai čia abejonės nėra. Yra paskaičiuota, yra metodikos specialios vertinimo to smegenų biologinio amžiaus. Tai alkoholis apie 1,5 metų, nikotinas apie 0,7 metų prideda.
taip metodiškai pridedam. Meditacija, muzikavimas lėtina, na ir moterų smegenys lėtėja lėčiau. Ir čia yra įdomu, todėl kad mergaičių moterų smegenys 2-3 metais greičiau bręsta, taip jeigu nuo vaikystės, nuo kūdikystės pradėti, nu, tai tas skirtumas jis ir paauglystėje visur kur eina, bet su senėjimu apsiverčia. Ir tas skirtumas, jis neina kalba apie mėnesius, yra įvertinta maždaug 3 metais. Jeigu paim 50 mečius du moterį ir vyrą, tai moteris būtų kaip 47 metų smegenis. Tas, nu, tai tas 3 metų avansas, sakykim. Tai va, tai sveiki, sėkmingo senėjimo.